Mėly Lietuvos žmonės, nuoširdžiai sveikinu visus su mūsų valstybės švente vasario 16-ąją. Galime didžiuotis savo istoriją. Prieš 102 metus Vilniuje 20 iškiliausių Lietuvos asmenų priėmė tai, ką mes dabar vadiname aktu nutarimą dėl nepriklausomos Lietuvos valstybės atstatymo, kreipdamiesi į pasaulio valstybės, prašydami tą naują valstybę pripažinti. Nuo to laiko teko patirti visko. Buvo nuopolių, teko patirti kančių, buvo aukų. Prieš 30 metų vėl teko atstatyti ir tai padarėme sėkmingai nepriklausomą Lietuvos valstybę. Simboliška, kad 2017-aisiais, tai jau prieš 3 metus, Berlyne atsirado ir pats dokumentas, nutarimas, vasario 16-osios aktas. Pasirodo, niekur nebuvo dingęs, taip kaip nedingsta laisvės siekis, taip kaip tauta yra linkusi būti oriai ir tą savo orumą apginti. Dabar Lietuvos vėliava plevėsuoja tarp daugelio Europos valstybių vėliavų, esant pilnaverčiai, tad šią šventę sutikime orus, tiesiog džiaugiamės.